Vaistai. Vieno ūkininko jaujoje buvo kipšai apsigyvenę. Jie ten šeimininkaudavo, kuldavo javus ir neleisdavo žmonėm net arčiau prieiti. Neiškentęs kipšų išdaigų, ūkininkas paėmė puodelį, įdėjo į jį gabalą švino ir nuėjęs jaujon, pakišo po krosnim, kad švinas ištirptų. Vos tik jis įėjo, tuojau prisistatė kipšas ir paklausė: Ei, žmogau, ką čia dirbi? Šis atsakė: Akim vaistus taisau. Kipšas dar labiau susidomėjo: Žmogau, ar negalėtum ir man akis pagydyti? Kodėl ne, žinoma galiu, atsakė žmogus. Tik tai daryk, kaip aš sakysiu. Kipšas žmogaus liepiamas atsinešė akėčias ir 2 virves. Tada žmogus liepė jam gultis ant akėčių ir stipriai jį pririšo. Kodėl tu mane pririšai prie akėčių, klausė Kipšas žmogų. Taip reikia, atsakė jis. Na, kad tu toks gydytojas, tai pasakyk, kaip vadiniesi, nesiliauja Kipšas. Vadinuosi aš pats, atsakė žmogus ir paėmęs puodelį su ištirpintu švinu užpylė Kipšui tiesiai ant galvos. Subliovęs Kipšas puolė iš jaujos ir nudundėjo į pragarą, kliūdamas akėčiamis už visų daiktų ir keldamas baisų triukšmą. Tuojau prie jo pribėgo kiti kipšai klausinėdami: Klausyk, kasgi tau tai padarė? Aš pats, šaukė Kipšas, šokinėdamas pro pragarą. Išgirdę, kad tai pasidarė jis pats, kipšai tik numojo ranka. Nuo to laiko nei vienas kipšas nedrįso užeiti į ūkininko jaują.